Treneris. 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 Strazdas. Treneris. Nadalis. Treneris. Medalis. Siena. Siena. Sie. Stra. Sie. Sie. Spa. Sie. Šypsena. Šypsena. Blokas. Blokas. Aha. Driblingas. Driblingas. Švilpukas. Švilpukas. Nemunas. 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 Upė. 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 Ką? Upė. Kodėl? Buvo... Treneris. Tai buvo kaip stratas, o nesakė. Paskui siena. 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 Nežinau, kaip čia pavaizduoti ar kažką. Reikėjo vaizduoti taip, kaip nori. Tai va, o daugiau nespėjom. Kiek čia atsakėm? 1, 2, 3, 4 žodžius. Nu, būna ir geriau, kaip sakom. Būna ir geriau. Tai va. Ačiū Malon. Tau. Ačiū tau. Visos lygos naujienos tik LKL Facebook'e.